Penktoje vietoje Ignas Vaitkus ir jo pasiaukojantis darbas gynyboje, kuris beviltišką situaciją pavertė sėkmingą Vyčio komandai. Ketvirtoje vietoje komandinio Vyčio darbo pavyzdys – perdavimai perinant aikštę ir Ignas Vaitkus viską užbaigiantis dviem taškais. Trečioje vietoje Paulius Belevičius atlieka klastingą perdavimą Karliui Brusokui. Tiesa, pastarasis iškart gražina skolą ir Paulius lengvai pelno du taškus. Antroje vietoje geriems šypsosi Fortuna. Aurimo Birgelio sunkiai paaiškinamas metimas su varžovo pražanga ir dviem taškais. Pirmoje vietoje Paulius Belevičius šį kartą įspūdingai pamaitina Karolį Brusoką. O pastarojo dėjimas – gražiausias rungtynių epizodas.